Kašmyro milžinai iš Delio durbaro. 1903 metais Delyje, Indijoje buvo surinktas renginys, vadinamas Delio durbaro. Didžiulis šventinis renginys skirtas Britų monarcho Edvardo VII karūnavimo garbei. Buvo manoma, kad dalyvaus ir pats karalius, tačiau jis kažkodėl atsisakė atvykti ir buvo nuspręsta renginį padaryti dar ryškesnį ir didingesnį, kad būtų kompensuotas progos herojaus nebuvimas. Šventei ruoštasi beveik 2 metus, o ceremonija prasidėjo 1902 m. gruodžio 29 dieną. Pirmiausia, Delio gatvėmis vaikščiojo ryškiai apsirengę drambliai, kuriuos entuziastingai stebėjo ir paprasti piliečiai, bei daugybė Indijos vadovų iš skirtingų vietų bei jų karūnos princai. 1903 m. sausio 1 dieną didžiulėje lygumoje netoli Delio pakraščio buvo atidaryta daugybė paviljonų, skirtų pabrėžti Didžiosios Britanijos monarchijos ir Didžiulės Britanijos imperijos šlovę. Ten, be kita ko, buvo eksponuojama brangių akmenų kolekcija, kurią retai pavykdavo pamatyti vienoje vietoje. Pasak vieno iš liudininkų, Brito Lordo Kurzano, Indijos princai ir jų tėvai buvo sužavėti šių brangenybių. Kartu su jais į paviljonus atvyko ir pats Kurzonas, sėdėdamas ant dramblio, kurio iltys buvo papuoštos auksiniu pamušalu. Tačiau įspūdingiausių reginių šioje vietoje pasirodė ne brangenybės ir didingi drambliai, o 2 didžiuliai sargybiniai, kurie visiškai pavogė visą publikos dėmesį. Buvo sakoma, kad Džamu iš Kašmyro Maharadža atsivežė šios 2 milžinus į durbarą. Daugelis žiūrėdami į juos drąsiai vadino juos aukščiausiais iš visų gyvų žmonių žemėje. Vienas iš Kašmyro milžinų buvo 2,36 metro ūgio, arba 8 pėdos. Kitas 2,23 metrai arba 7,7 pėdos. Šaltinių teigimu jie buvo broliai. Ant jų galvų buvo specialiai dėvimos aukštos kepurės, kurios sukūrė dar didesnio milžinų ūgio iliuziją. Šie broliai buvo elitiniai šauliai, paukoję savo gyvenimą savo maharadžos tarnybai. Buvo pranešta, kad jie buvo iš vietos vadinamos Balmokandu. Tačiau ši vieta šiuolaikiniams istorikams ir geografams nieko nesako, niekas dar nesuprato, kur ji buvo. Į durbarą broliai atvyko apsiginklavę ietimis, taip pat skraistėmis ir net rankinėmis granatomis. Atrodė, kad jie yra pasirengę bet kokiai situacijai, kad apsaugotų maharadžą bet kokią kainą. Kiekvienas iš jų turėjo asmeninį dramblį ir lydėjo maharadžą, kad ir kur jis eitų. Į durbarą susirinkę tarptautiniai žurnalistai ir fotografai taip pat susižavėjo šiais milžinais ir parašė apie juos daug entuziastingų straipsnių. Šie milžinai išgarsino Kašmyro vadovą visame pasaulyje. Šių brolių nuotraukų buvo daug, tačiau garsiausia buvo nuotrauka, kurioje tarp milžinų įsiamžino amerikiečių keliautojas ir fotografas Džeimsas Rikaltonas. Jo galva yra žemiau brolių krūtinės. Po durbaro Rikaltonas su kolega fotografu Džordžu Rose keliavo į Kašmyrą, kur padarė daugiau milžinų nuotraukų. Kas vėliau nutiko broliams milžinams nežinoma. Be kita ko, liko nežinoma, kokia liga sukėlė tokį didelį augimą, ar jie turėjo sveikatos problemų, kokio amžiaus mirė ir ar turėjo vaikų. Taigi dar vienas straipsnis apie milžinus. Atsitiktinumas ar kažkas daugiau, milžinų legendos yra beveik visose mitologijose. Legendos apie milžinus yra beveik visose mitologijose. Galbūt žemėje nerasite ne vienos tautos, kuri nepasakotų apie kai kuriuos į dangų kylančius milžinus, garsėjančius nepaprasta jėga. Graikų mitologija pabrėžia titanais žinomų milžinų dominavimą ir vėlesnį jų nuvertimą. Iš Graikijos atkeliavo žinomas mitas apie Atlantus, laikančius dangaus skliautą. Tačiau, kas buvo šie titanai ir Atlantai, nėra aišku. Dzeusas ir olimpiečiai atvedė titanus į kritimą. Kalbant apie Atlantidą, senovės filosofai aiškiai kalbėjo apie jos egzistavimą ir vėlesnį potvinį. Taip pat buvo kalbama, kad Atlantidos gyventojai buvo aukšti. Milžinai minimi ir egiptiečių, šumerų, senųjų slavų, skandinavų, japonų, kinų ir indėnų mitologijose. Induizme jie vadinami asurų vardu, Biblijos šaltiniuose taip pat yra milžinų. Senovės žydai žinojo apie paslaptingą titanų, savotiškų puskraujų, puolusių angelų vaikų ir mirtingų moterų civilizaciją. Senajame testamente ir iki žydiškuose Kanaano tekstuose yra nuorodų į Refamų rasę. Septuagintoje ir Vulgatoje šis žodis buvo išverstas kaip milžinai. Taip pat šio vardu buvo pradėti vadinti nedoreliai, tai yra tiem, kurie buvo toli nuo šventumo ir tyrumo.
Sinodalinėme vertime į rusų kalbą refaimai atrodo kaip mirusieji. Taip pat yra minimi nefilimai, angeliškos būtybės, iš kurių vėliau kilo refaimai. Jobo knygoje rašoma: refaimai dreba po vandenimis ir juose gyvenantys žmonės. Pastebėtina, kad čia pažymėta frazė po vandenimis. Primena tą pačią senovės legendą apie nuskendusią Atlantidą. Refaimas taip pat gali būti tapatinamas su nefilimais. Enocho knygoje nefilimai yra žmonių ir angelų sargų vaikai, o refaimai yra žmonių ir puolusių angelų palikuonys. Apokrifinėse pasakose sakoma, kad refaimai yra baisūs monstrai, 18 uolekčių ūgio, 16 eilių dantų ir 6 rankų bei kojų pirštų. Buvo pastebėta jų nepaprasta fizinė jėga ir žiaurumas. Manoma, kad refaimų gyvenamoji vieta buvo amonitų žemėse. Taip pat buvo kalbama apie Bašano ir Moabo žemę, tačiau tikroji jų tėvynė lieka nežinoma. Žydams atvykus į Palestiną, milžinai ten praktiškai nebeegzistavo. Legendos pasakoja, kad kai kuriuose gentyse gyveno aukšti žmonės. Refaimai apima Galijotą, paslaptingą milžinišką karį, kuris kovojo filistinų, ankstesnių jūros žmonių pusėje. Visi žino mitą apie tai, kad Dovydas apsiginklavęs tik stropų, paėmė akmenį iš upės vagos ir sviedė Galijotui į galvą. Dovido tikslas buvo pasiektas, akmuo smogė milžinui ir jį nužudė. Akivaizdu, kad Galijotas vis dar buvo žmogus, o ne antgamtinė būtybė. Pasirodo, jei Galijotas tikrai buvo laikomas refaimų palikuonis, jo tolimi protėviai vargu ar atrodė taip, kaip apie juos rašoma apokriptinėse legendose. Tikėtina, kad šie milžinai galėjo būti žmonių porūšis, egzistavę prieš potvinį arba prieš ledynmetį. Mokslas neigia civilizacijų egzistavimą iki ledynmečio, tačiau tai nereiškia, kad jų nebuvo. Be to, tai nereiškia, kad po iki civilizacijų žlugimo jų atstovai visiškai išgaravo. Kronikos rašo, kad filistinų pusėje prieš žydus ir Palestinos tautas kovėsi dar mažiausiai 4 milžinai. Garsiausias buvo Jesvijus. Jo ietis svėrė 300 šekelių vario. Jesvijus žinojo apie Dovido populiarumą po pergalės prieš Galijotą. Tačiau mūšis tarp milžino ir žydų karaliaus niekada neįvyko. Jesvijų nužudė ne Dovidas, o Saruino sūnus Abišajus. Galijotas turėjo brolį vardu Lahmis, kurį sumušė Elhanamas. Be to, už filistinus kovojo karys vardu Safutas. Tačiau jį nugalėjo kitas senovės didvyris – Sovohaik Huštanijan. Ketvirtojo refaimo jūros žmonių pusėje vardas neminimas. Tačiau Biblijoje kalbama apie jo kūno ir 6 piršto anomalijas. Šį milžiną jau nugalėjo Dovido brolio sūnus Jehonatanas. Filistinai pralaimėjo karą prie žydus ir tada visiškai išnyko kaip tauta. Kartu su jais išgaravo ir jų legendos, ir mitai. Todėl mokslas legendinius senovės milžinus pripažįsta tik kronikininkų fikcija. Bet kodėl tada jie minimi beveik visur? Kolektyvinė žmonijos fantazija, vargu ar tai buvo įmanoma tokiais senais laikais. Klausimas, kas tiksliai buvo refaimai, vis dar lieka neatsakytas. Bet kas jie bebūtų, mūsų pasaulyje jų nebėra. Jei kažkada jų civilizacija buvo laikoma galinga žemėje, tai šie laikai visam laikui nugrimzdo į užmarštį, ir iš jų liko tik mitai ir